Pirlo komanda pristato. Kuo jūs užsiimat? Mes verslininkai. Daugiau taip nebegalim. Mums reikia savo žmogaus. Tvarkau kreditinių kortelių duomenis. Prieki mums ras klientų iš užsienio. Tai kur mes vykstam? 5 kortelės priklauso turtuoliams, kurie 3 kartus per metus būna Majamyje. Smarkiai nepasiseks. Mes paimsim absoliučiai viską. Neįsigijus priešų. Noriu savo pinigų. 2 milijonai. Sumokėsit per 2 savaitės. Visus. Netrodo labai protingai. Pažiūrėkit, kas ten tamsoje. Tai yra neprotinga. Yra tik vienas būdas. Medžiojam didelę žuvį. Paimsim juos už 20 milijonų. Ir net neįsitrauksim ginklo. Nelabai aišku. Sukurta remiantis. Neįtikėtina. Tikra istorija. Varom. Įžūlus apiplėšimas. Jie galime uždirbti. Tam ribų nėra.